Sveiki virtualios Kalvijos kino salės žiūrovai. Aš esu kino kritikė Monika Gimbutaitė ir labai džiaugiuosi galėdama jums pristatyti François Truffaut filmą Pavogti bučiniai. Pavogti bučiniai pasirodė 1968 metais ir tai yra trečioji Antuano Duanelio serijos juosta. Prieš ją buvo trumpametražis Antuanas ir Kolete, nukėlęs į 17-mečio Antuano Duanelio gyvenimą. O dar anksčiau garsieji 400 smūgių skelbia apie prancūzų naujosios bangos ateimą ir pasakoja apie ankstyvą Antuano Duanelio paauglystę. Labai gali būti, jog žiūrovai jau anksčiau matė 400 smūgių, net šiek tiek sutriks prasidėjus Pavogtų bučinių peržiūrai. Nors abu ilgametražiai filmai pasakoja apie vieną ir tą patį personažą, sukurtą to paties aktoriaus, Žano Pjero Lio, skiriasi jų tonas, nuotaika, net žanras. Tačiau asmeniškai man tai ir atrodo didžiausia Antuano Duanelio filmų serijos stiprybė. Kiekvienas žmogaus gyvenimo tarpsnis gali įgyti visai kitą skambesį. Tai puikiai rodo François Truffaut. Pavogti bučiniai, kur sutinkame, kad tik iš kariuomenės dėl netinkamo charakterio ir elgesio atleistą Antuano Duanelį, žmogų, kurio gyvenime atrodytų nėra nieko stabilaus, suskamba žaismingai, romantiškai, gal net šiek tiek naiviai. Tačiau greta optimistinių gaidų Truffaut pavogtose bučiniuose įpina scenas, kurios pulsuoja ambicija, nerimastingumu, frustracija ir visomis kitomis prieštaringomis emocijomis, kurias patiria tikriausiai kiekvienas jaunas žmogus, bandantis pritapti suaugusiųjų pasaulyje. Mano akimis žiūrint, bene geriausiai tai įkūnija ikoninė tapusi scena, kurioje Antuanas Duanelis žvelgia į veidrodį nuolat kartodamas tris vardus. Iš pradžių dviejų moterų, kuriomis jis žavisi, bet kurių nepajėgia iš tiesų suprasti kaip asmenybių, ir galiausiai savo, Antuano Duanelio. Savo vardais kartoja tol, kol žodžiai nustoja turėję pirminę reikšmę, kol jie personažą tarsi pakilėja aukščiau žemės, bandant visų pirma save patį įtikinti. Aš esu ir esu svarbus. Tačiau Antuanas Duanelis taiga sustoja, apsipila veidą šaltų vandeniu ir bent akimirkai prabunda iš savo romantinių ir narcisistinių svajų. Pavogtose bučiniuose daug improvizacijos, daug intriguojančių antraplanių personažų, daug jaunatiško žaismės. Ir net galėtų susidaryti įspūdis, jog visai nėra politikos, kas nustebintų prisiminus, jog filmas pasirodė 1968 metais, o Truffaut buvo aktyvus tuometinių politinių procesų dalyvis. Tačiau tai ne visai tiesa. Žiūrint filmą, reiktų atkreipti dėmesį į tai, kad paklaustas, kodėl apskritai stojo į kariuomenę, Antuanas Duanelis sako perskaitęs prancūzų romantiko Alfredo de Vigny knygą ir ją naiviai patikėjęs. O pirmosios scenose, kai matome jį kariniame kalėjime, Duanelis tarsi tylus rezistentas skaito Balzaką. Filmo personažai taip pat užsimena ir apie Paryžiuje tuo metu vykusius studentų protestus. Tačiau turbūt dar svarbiau yra tai, kad filmas yra dedikuotas Henri Langlois. Tuo metu dėl politinių priežasčių atleistam prancūzų cinematekos direktoriui, o filmo įžanginiai titrai taip atrodo ne ką kita, o uždarytą cinemateką. Filmavimo metu pats Truffaut, kaip ir daug kitų garsų režisierių bei cinefilų, buvo aktyviai įsitraukęs į šį klausimą, o filmuojant Pavogtus bučinius netgi buvo nuolatos kartojama, jog jei šis filmas bus sėkmingas, tai Langlois nuopelnas, o jei ištiks nesėkmė, kaltinti reikės Pjerą Bardiną, kuris buvo paskirtas į Langlois postą. Praėjus daugiau nei pusiai šimtmečio nuo filmo pasirodymo, akivaizdu, kad Pavogti bučiniai buvo ne tik sėkmingas, bet ir laiko išbandymą išlaikęs filmas, drauge tapęs ir vienu šviesiausiu François Truffaut filmografijos darbu. Gerą apžiūrėjimą.